Marytės plauko laikosi. Vaizdas į sodelį. Iš antro aukšto. Žolė, tai dar tokia turbūt nėra čia buvus. Nemaikį įdegiau. Raudona. Gitėnas ir vėl važiuoja į sodybą, nepamirškite užsiprenumeruoti mūsų kanalo. Ačiū labai. Sveiki, ką ir vėl savaitgalis ir vėl aš kaime. Ir šiandien turime prieš paskutintą pavasario dieną. Pavasaris sprogo tiesiog. Ir ką šiandien darysime, tai turiu vėl pagalbos ties pamatais. Tai ką, aš einu kastis vėl toliau. Va šitoj vietoj, čia kur už namo, kur yra terasa, tai va čia kasas. O kas liečia iš anos pusės, tai vėl turėsiu pagalbą, ten vėl gręžinius ir betonuosim tuos polius. Tai nieko nelaukiu, kol turiu pagalbos, reikia greit pasinaudoti progą ir dirbti. Tai lėkiu kast. Nu va, toks vaizdas. Kasimės toliau. Ane? O toks vaizdas dabar. Žemė bent puikiai. Juodžemis. Nu ir viena kita šaknis. Nu, bet nieko, varom toliau. Na va, štai turim tokį vaizdą. Reikia pasidaryti pertraukėlę ir po to išsidaužyti šitą šaknį. Ir jau beveik judėsim šitoj pusėj. O čia. Tai va. Kasim toliau. Nu va, turim gerų porą valandėlių darbo. Ir vaizdas jau toks. Daėjau iki šitos pusės. Ir jau čia darys gręžinukus. Galim nueit pasižiūrėti, kas ten. Čia jau gręžinukai yra. Išsigręžė. Dabar varysim aną pusę. Tai bėgu kastis, kad kuo daugiau spėtume išsigręžti mes čia. Šiandien kiek mažiau filmuoju, nes labai skubu dirbti. Vienas atvažiavau be šeimos, tai ir tie darbeliai biški greičiau juda. Tai va, lėkiu dabar ten. Toliau kastis. Realiai, tai nedaug jau ir liko čia. Aplink tą namą, namelis nedidelis. Aną pusę dar išsidaužyti reikės. Tai gerai, nevilkinam laiko, varom dirbti. Nu va, šita dalis pabaigta kasti. Dabar čia eisiu. Dar bandysiu va čia iki laiptų dasikast. Ir šiandienai pakaks, galima bus pradėti betonuotas polius. O čia jau reikės daužyti. Tai šiandienai, manau, pakaks, kai išsikasim, užsibetonuosim, jeigu spėsim. O čia su kitu kartu jau daužysiu, viesatas. Viską. Tai einu dar čia damušiu. Ir labai gerai čia judasi šiandien, aišku. Juodžemis savo duoda, nemolis. Kaip anoj pusėj, tai ir kasasi greičiau. Tai nevilkinu laiko, einu dirbti. Nu kągi. Reikia eiti užvalgyti. Tai einam užrodysiu, kas šiuo metu padaryta. Tai va, čia toliau gręžinukai darosi. Čia gręžinukai. O čia pagaliau irgi atsikasiau. Ir oba. Čia pamatas prastas. Nu bet baigiau šitą dalį. Viską atsikasti šiandien. Nei kojiečių, nei nugarytės nejaučiu.
Bet reikia eit pailsėti, užvalgyti ir gal bus geriau biški, arba ne. Šiandienos darbo diena baigta. Ir ką, eisim turbūt parodysiu, kągi mes čia nuveikėm šiandien, o nuveikėm tikrai nemažai. Aišku, filmavau šiandien daug mažiau negu įprastai, nes dirbau. Tai einam, parodysiu rezultatą, kągi mes čia šiandien padarėm. Tai va, čia praeitą kartą kažkiek 5 berods polius buvom padarę, o visus likusius šiandien pabaigėm. Tai dar šitą va, ties tą siūlę trūkusi įterpiam ir štai vaizdas. Čia va, čia. Čia viskas buvo iškasta iki čia. O visą šitą pusę šiandien sugebėjau kažkokiu būdu atkasti, aišku, čia juodžemis. Nepasiekiau to viso molio. Nu ir čia va likę poliai. Užsibetonavo. Ir vaizdas dabar toks. Dar ir čia spėjom pasibaigti. Šitą puselę, čia va pamatas jau lievas. Tai gerai, kad jis čia tvarkosis. O dabar manęs laukia. Va čia smagiausia dalis išsigriauti va šitą betoną ir laiptus, o laiptai tai čia bus ką veikti, va šitą dalis ir dar po jais pamatėlis yra. Tai čia su sekančiais kartais kažkada reikės prie progos pradėtis man griauti va šitą betoną. Tai va žolė jau tokia, atrodo, kad jau kitą savaitgalį reikėtų vėl ją pjauti. Tai neaišku, ką veiksiu kitą savaitgalį, bet šiaip nesinori jos vėl užleisti taip. Šiandien taip normaliai buvo padirbėta visai. Ir, tai atidaviau duoklę už tai, kad nebuvau tiek laiko kaime ir atidirbau. Ir judėsiu aš namo jau, nes jau yra 7 vakaro. Šiaip gražus labai vakaras. Ir ką, judėsiu namo ir nežinau, susitiksim už sekundės, bet tiksliai nežinau kada. Peržiūrėjau prieš šitą epizodą, koks buvau nusikalęs, tai ten jau kalbos net nelabai buvo. Nei kojyčių, nei rankyčių nejaučiau. Tai ką, atvarėm vėl į kaimą su naujom jėgom, su nauja energija. Anema. Sveiki, turime trečiadienį ir atvarėm į sodybėlę. Labas. Pamiršau mikrofoną, tai gal garso nežinau, bet gal geras. Tai šiandien, nežinau, apsižiūrėsim, pakimarinsim, kavytės atsigersim. Ir galbūt kažką padarysim, kokią valandėlę turėsiu darbelį, tai atsigersiu kavytės ir eisiu, gal pabandysiu, nežinau, padaužyti ten to betono prie namo. Tai va, pasijungiau aparatą, paskolino man čia. Ir pradėsim, čia pasibandžiau, ką pradėsim daužyti. Reikia ir šitas plytas išsivežti. Trukdo.
Ką, Mutė, darysi? Laistysim. Laistysi braškės? Bet ir visus kitus. Nu, laistyk, pradėk, parodyk visiems, kaip moki. Ūkininkė. O! Apsipyliai biški, ne? Taip. Nu, laistyk. O taip. Dar prieš išvažiuojant reikia biški palaistyt braškės. Ir dar kitos. Nu, tai čia nedaug ką mes turim apart braškių. Šiemet mūsų ūkis biški mažesnis. Nu va, biški pasižaidžiau trečiadienio vakarą. Gerą valandėlę ir vaizdas va štai toks. To apsuksiu kamerą. Nu štai tokį darau, kad kastis galėčiau. Visai gerai čia daužosi. Liko realiai čia va ir laiptai. Tai ta laiptai bus sunkiausia dalis. Šiaip galvojau bus sunkiau, bet visai čia prikolas ir patirtis pirmas yra smagios. Tai kas liečia darbukus trečiadienį, tai va biški valandėlę vis skiriam darbui. Tai aš, kaip visada sakau, optimistiškai, kad ir kažkoks šūdelis padarytas sodybos naudai, tai aš džiaugiuosi, kad ir 0,5% vis judam. Tai dabar irgi nežinau, susitiksim kurią dieną, kada nelis, kada bus laiko, vėl reikės atvykti ir tęsti darbus. Tai iki kito karto. Tai va, atėjo tas kitas kartas, už 4 dienų turime sekmadienį. Mes ir vėl su visa šeima čia atvykom, vakar nepavyko, net nelabai turėjau ir mašinos vakar, tai šiandien atvarėm, turim gerą orą. Ema čia nesąmonės daro, laksto. Ir einu persirengti. Jinai čia su vandeniu žaidžia, žodžiu. Tai va, einu persirengti, kažką reikės daryti. Čia šiandien atvarėm biški vėlokai, tai to laiko turim nedaug, bet kažką galbūt pasidarysim. Žinau, kad dabar eisiu šašlykinę kurti. Kas čia per variantą, žiūrėkit, karvelis sėdi bliūdė. Ir dar pažymėtas yra jisai. Normaliai. Gal reikia jį kažkur padėti, ar kaip? Reikia išgelbėti. Skrisk balandėlį. Iš šito šiukšlyno. Eik iš čia. Jisai sušlapo ir nepaskrenda. Nu va, ką čia darai? Gerai, einam, negazdinam, tegu jis eina iš čia. Šašlykinė užkurta. Ir pirmieji darbai, ką čia galiu daryti, kol biškelį laiko turiu, tai gal ne čia, bet einu pirmą, susitempsiu tuos medžius iš ten ir iš čia ir dar tenai guli. Praeitą kartą juos susipjovėm, tai dabar reikia susitempti, nes žolė jau vėl aukšta darosi, jau reiks šienauti, tai pasiruošti reiks šienavimui normaliai. O po to, kiek spėsiu, reiks dar prasidaužyti šitą, tai einam tempti. Opa. Reikia gal apsipjaustyti tas šakas, nors ne, laiko atims. Na štai medeliai sunešioti, čia buvo ir tenai buvo. Dabar galima eiti prie namo bus. Taip atrodo biški. Lyjo čia pas mus, kaip pas jūs uraganas praėjo, tas viesulas. Nieko nepridarė, pas mane liktais nieko. Mano prabangų tik tai va stogą. Prabangų stogą aplamdė. O šiaip nieko, viskas tvarkoj, kaip pas jūs. Tai va, galvoju grįžti prie šitų darbų ir daužyti iš čia. Bandyti šitą dalyką išdaužyti. Pažiūrėsim, čia pavyks ar nepavyks man šiandien. Ir aišku, šašlykiuką kep. Šašlykiuką dar prižiūrėti. Na štai mes ir vėl toje pačioje vietoje kaip ir prieš 3 dienas. Bandysim daužyti dabar. Toliau. Kas čia likę, ne? Neįdėjau į elektros lizdą. Nu ką. Satisfaction.
Nu va, čia atsidaužėm, liko šitas daiktas, tai reikia bandyti jį dabar pradėti kapot. Čia jau bus sunkiau turbūt. Čia jau bus turbūt sunkiau. Nu ką, bandom? Nu, kaip matot, čia jau bus daugiau reikalų. Na, bet kaip nors įsidaužysim po biškį. Nu, daužau po biškį kraunu. Galvoju, ko man čia tas kojas taip kuteno, kad čia skrusdėlynas. Čia tūkstančiai tų visų laksto, tai va dėl to man čia ir kuteno tas kojas. Tai va taip va judasi. Ema ten kažkokią savo veiklą užsijama, einam pažiūrėti. Ką čia Ema darysi? Sodinsiu savo gėlytes. Atsiveži žemę, ne? O čia gėlyčių sodinsis? Taip. Nu, fainai, gerai. Prie namelio savo čia reikia, ne? Gėlyčių trūksta tau čia. Taip. Nu, dabar žemės dėsi? Bitė. Ne, bitė. Bitė. Nu, dėk žemės dabar. Ne, čia gal. Šitas papačias statytis turėtų. Į šitą krauk. Į tą skylutę. Nu, tai ta skylutė tam ir yra, kad va čia vandenukas susibėgtų. Va taip, pažiūrėk. Va taip. O, dabar krauki šitą. Tu čia sodinkis, aš einu toliau dirbti ir po to ateisim su visais pasižiūrėti, ką prisisodinai, gerai? Gerai. Gerai. Aš einu biškį pailsėti, atsigerti ir einu toliau kapot. Gal biškį skrusdės prasibėgios. Opa, šalto, nealkoholinio. Ai, kaip gerai. Šiaip karšta šiandien visai. Vakar irgi buvo karšta. Visas murzinas. Tai va, reik biškelį. Kelias minutės pailsėt ir dirbti toliau. Tai va, kol mergos žaidžia, žmonai ištraukiau žoliapjovę tą naują, o aš tada grįžtu prie darbelio, toliau čia kapot bandyt. Čia luit. Gerai, varom, ne? Dar nepavyko man užbaigti sekmadienio video galo pačio, tai tiesiog filmuoju iš namų šiandien pirmadienį ir bandysiu jums šiandien pateikti šį video. Sorry, kad nesigavo vakar pirmadienį, bet vaikučiai labai norėjo namo ten ir verkė, tai greit pakavomės, lakstėm ir važiavom namo. Tai apibendrinant, ką mes pasidarėm per tas 2 savaitės, tai tikrai padirbėjom prie pamato, susibetonavom daug polių. Pavyko vakar nusidaužyti tą laiptuką, liko ten tas laiptuko pamatas, tai vat dar kol kas nedaužiau ir nekasiau, nes
visą šią savaitę praneša lietų, tai kad ten prilisi tą duobę, tai vis tiek nieko gero nebus, tai ir taip nespėjau. Ir dar bėgau šienauti, tai dar apšienavau, matėt, ten per kamerą įkėliau, kaimo kamerą įkėliau, kaip šienauju greitai. Pravariau tą pagrindinį kiemą. Tai žodžiu, mažais žingsniukais judam toliau. Ir ką, ties tuom atsisveikinsiu. Ačiū, kad palaikot, ačiū, kas rašot, kada bus naujas video. Vadinasi, yra žmonių dalis, kuriai įdomu tai, ką darau. Tai man irgi smagu, kad kažkam patinka, kažkas stebit, palaikot. Tai mane motyvuoja tęsti darbus toliau. Tai ačiū, kad žiūrit ir visiems gerą vakaro. Kada susitiksim, nežinau. Nesinori filmuoti beleko, kai ten šienauju, nemanau, kad jums įdomu. Parašykit, kas jums įdomiausia, kaip žiūrit video, aš manau, rezultatas. Bet iki to rezultato, kaip sakant, reikia padirbėti. Tai dar kartą ačiū, kad žiūrit, kad palaikot, kad komentuojat, užsiprenumeruoti kanalo nepamirškite. Ir susitiksim kažkada. Čiau.